sunku atsilaikyti prieš reikiantį žydinėjantį žmogų. Jį adekvačiai nereaguoji, gali tapti nulankus. Asta paklausė. Na taip, bet suprantat, tai čia vėlgi toks dalykas. Jeigu ant tavęs rėkia, čia yra daug labai faktorių. Ne? Yra pirmas dalykas, ar tu turi rėkti atgal, kad ką, ar tu būsi kaip jisai. Kartais reikia tai. Kartais reikia išeiti, nereaguoti. Kartais dažniausiai reikia su tokiu žmogumi iš vis nekomunikuoti, kodėl jūs šalia. Ir taip toliau. Kartais reikia pažiūrėti, kad tai yra pamoka, ko mes iššaukiam tokią situaciją, tokią pamoką, tokią konfliktą. Nes kai mes iššaukiam tokią konfliktą, ne, kad mūsų taip reaguoja. Todėl čiagi pats principas yra ne tai, kaip surasti gynybinių kažkokių tai instrumentų, kaip pasipriešinimo. O daugiau suprasti, dėl ko tai vyksta, pažiūrėti tai kaip iš viršaus, žinot, pakilti į viršų, pažiūrėti, kodėl va šitas žmogus toks, kitas ant jo rėkia, dėl ko tokia situacija susidūrė. Tada tai bus kaip pamoka, tada bus daug lengviau gyventi. Neįti į kalties tokios, kad va, aš iššaukiu, save manęs negerbė, manęs rėkia, žinot, neįti tokiai, ne, nuolankumą, sakykime, bet neįti ir į kovą. Kas ką perėks, tai čia yra labai geras, tokia kaip citata galbūt, sako, mažas vaikas klausia, nu, kažko tai ten, tarkim, mokytojo kažko, tai sako, kodėl žmonės vienas ant kito rėkia? Sako, todėl, kad, sako, jie nemyli vienas kito. Ir tam, kad išgins vienas kitą, jiem reikia rėkti, nes jie atitolsta. Ir kito atitolsta širdys, kurios nemyli vienas kitą, jiem reikia rėkti. Jie vis toliau, jiem reikia rėkti vienas ant kito. Bet kai širdys myli, jie gali kalbėti tyliai, gali pašnibždomis kalbėti, arba iš vis nekalbėti, nes jie labai arti. Siekite to. Keep it on the level.